Aš pabandžiau, klasiok, ir jis jau taip padarė, kai baltų veikloje jokai nedalyvavo, labai nustebino. Gal šratinėlius pasakė. Ir per plaukus, o ar mestelius, o čia tikras. Aš pabandžiau, klasiok, ir jis jau taip padarė, kai baltų veikloje jokai nedalyvavo, labai nustebino. Gal šratinėlius pasakė. Ir per plaukus, o ar mestelius, o čia tikras.
Aš taip nelygiai, aš taip banguotai. A, ten kur banguotai, tai tu kiek. Nemunas šitas visas reikalas yra visas. Taigi vat, anksčiau jūs ten žiūrėdavot eidami kažkur tai vaikščiodami, matė tik tai tą senų tų akmenų krūvą, tą pamatus tos. Dabar jau prasidėjo, kaip matote, kaip sakykime, statyba, įrengimas bus Žemaitijos žinyčia. Tokios kol kas Europą dar negirdėjau, ko gero, nebeturi turbūt. Va, čia naujo kažko tai ypatingo nieko nėra. Visada nauja yra tas, kas pamiršta sena. Žinom dabar dar vieną tokį dalyką. Žinome, kad ten, kur vienas kažkas tai prasideda, kažkoks vyksmas ar tai kažkas, tai puikiai suvokiame, kad reiškia tai yra pasiekmė to, kas vyko iki šiol. Vat, pereina į naują etapą, pereina į naują kiekybę. Štai ir mes, sena buvo mano 10 metų, reiškia, svajojau apie tą žinyčios įrengimą. Ir dabar pasidarė toksai etapas atėjo gyvenimo, kada, reiškia, turi įvykti pokyčiai jau. Bet dabar ateina naujovės turbūt. Manau, kad aš jums šiandien galiu bent jau žinyčios statybos įrengimo iniciatorių pristatyti. Vida, va, jeigu, manau, kad turėtų būti, galbūt, jeigu pasistatys žinyčią, gal užsinorės ir žinių būti. O mano kadencija eina į pabaigą, taip kad viskas laukia naujovės. Jeigu kada nors ateis pakvietimas atvažiuoti į kokią šventę ne iš manęs, tai nenustebkit. Tai bus tas pats. Dabar, jeigu kas turite tokį norą, prašom padalyvauti, bent po vieną akmenėlį padėti iš krūvos į tą jau statomą ratą. Ne nuo dydžio ir ne nuo kiekio priklauso. Nuo programos. Ne, čia gaunas palei užrišimuką. Reiškia, tokių didelių neturėtų. Gali daugiau negu atrodo. Galvojam, ar teisingai viską susakysi.
Ačiū visiems, ačiū. Tai nebus jokios technikos. Čia dar biški čiučiu dar, vat gal iš minties. Bet jokia technika čia. Jūs, ne, nereikės. Galima įkėti. O tai jau paskutinis akmuo, jau šalin. Tas paskutinis. Pinigų dar reikia mokėti. Kai sakau, pinigų nereikia mokėti, o tai gerai. Markoj. Niekas nepilėlė, čia tiktelį palikau po savaitės. Telefoną norėjau. Arba audra buvo, sako, visus miškus išvertė. O va jau stovi, sako, nepalieka. Mama, na, и atsimuš tokias didelės bangos gaunasi. Ir bat, jie dabar. Lietuokės. Čia tai yra problema. Lietuokės bangas. Lietuokės bangas. Galžiūrėk. Lietuokės bangas. Oi,agi rankytės. Tu prie to nuožiūrė. Ne, eina. Čia kalnas. Krūvelė, ja. Ir naujam žymiai. Kūrėjau, prašome priimti mūsų šios dienos progos aukuro lygiadienio
galias ir mūsų brangiausią Baltų krašto auką Gintarą per jas. Prašome atitolinti nuo mūsų kraštų visas gamtinės stichinės negandas, viską, kas trukdo žmogaus žemiškai kūrybai. Prašome lemti mums, prašome siūsti mums visatos išmintį, žemiškąją stiprybę, dorą, darną, gėrį, baltam prigimtas savybės, laimė, meilę ir laimę gyventi. Tegul tai įvyksta. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip, ir tebūnie darna. 30 metų rytoj. Gyvena du ožiai kartu. Vadinamos ribinės aplinkybės. Ne. Juk ir aš esu piemenavęs, aš moku ugnikurti. Taigi aš ir sakau, apie ką tai stovėsim. Nebereikalingi čia jau būtumėm. Nu tai kągi, galim tada peigėlį daryti, jeigu jau visi dega. Tęsti savo darbą šios dienos. Tai dabar prie savo aukurėlių tada eikime kiekvienas. Ir Vaidilutė ateis su auka. Visi po žiupsnelį į savo aukurėlį. Taigi, kurie jau prašome priimti mūsų aukurų aukas ir lemti mums šviesią palydą. Pirmas aukaras. Sausio gale ir vasario mėnesį per vandens žirgelio žvaigždyną. Vasario gale kovo mėnesį per undinę žvaigždyną. Karinis virsmas čia. Balandžio gale ir gegužę per raitelio žvaigždyną. Per poro žvaigždyną. Birželio galas ir Liepos per gervelę žvaigždyną. Ir mums čia reikia barstyti. Vienam už visus ir visiems už vieną. Kiekvienas. Taip. Supratai. Labai teisingai padarė. Viską matėme. Per gandro žvaigždyną. Ir aš mergelės paremsim. O, ir Kęstučiai, ir mergelės. Ir aš mergelė. Sėkmė mergelės. Nesančių žinę pavaduotoją.
Ir mes atsidūrėme Vielių slėnyje, kurio valdonis, Vielių pasaulio valdonis yra Vėlinas. Na kągi, kviečiu visus dalyvauti su savo artimaisiais, su savo išėjusiais mūsų šios dienos puotoje. Savo rankų kūrinį duonelę pasidalijome su savo artimaisiais, su savo vėlėmis artimųjų. Dabar taip pat savo rankų kūrinį girą. Nuo senų laikų jau tradicinė esančia mūsų tautose, mūsų tautoje baltų. Taip pat pasidalinkime, siūskime ratuką aplinkui.